pradėsiu nuo jauno poeto Mindaugo Nastaravičiaus eilėraščių. Kurčias pasimatymas. Ji. Na, ir kaip aš tau atrodau? Jis. Tiesą sakant, galvojau, kad bus daug blogiau. Ištyčia nugirsto pokalbio gatvėje. Mums, susitikus pirmąjį kartą, po 2 valandų ištarė, kad nieko nebus. Po mėnesio ir aš pasakiau, kad nebus. O tu, nueidama, atsisukai, kad šiaip tai nieko ir nevyksta. Po pusmečio jau suplukdėme knygas į bendrą buvimą. Žiūrėk, kai kurios sutapo, bet tau atrodo, kad tai dar nieko nereiškia. Bandžiau padaryti ką nors prasmingo, todėl prisižiūrėjusi projektų skirtų Šiaulių miesto bulvaro rekonstrukcijai, kaip tai bandžiau transformuoti idėją tapyboje. Norėčiau, kad būtų žalias miestas, kad būtų su perspektyva, su pozityvu. Tai va tokį ir nutapiau, paskui pasirodo gavosi ženklas. Dalyvaudama šitam projekte, bandau pagauti nuotaiką. Tiesiog tos minutės nuotaiką. Saulės, lietaus. Ir bandau fiksuoti tai, kas yra. Būtent dabar. Kadangi irgi nesu toks visai grynas tapytojas, tai eksperimentuodamas dirbu ir su pirštais, ir su delnu, ir žodžiu. Va taip kaip gaunasi, va tą nuotaiką pagauti ir išėjimusis. Tai yra mano čia kalėdinė tokia miniatiūra skulptūros, kurią daugam padovanojau, čia vadinkim, tas irgi kančia vadinos. Na, tu raudona spalva, tai jau duot didelę kančią, o lietuviam tikriausiai dar reikintėti. Aš nežinau, visi tie plenerai buvo geri, aš jau nevienam dalyvauju. Bet irgi visi skirtingi, skirtingi žmonės, labai pamatai daug įdomybių, aišku, ir pasimokinimų. Tikrai ir kokiais įrankiais dirbi ir taip, žinot, vis tiek pažiūri. Dabar šiemet, kai skulptorius tas šnipas, tai tikrai malonu. Pabendravom, pamatė, tai davė paskaitą, tai yra ką pasimokinti. Neužlipkite ant kilimą tik dėti. Aš visada verkiu, nes atmosfera iš tai visų fantastiška ir nuo tos atmosferos persipildo širdis. Aš esu tokia laiminga, nes atmosfera tokia, kad viskas susilieja į vieną, menininkai tarpusavį bendrauja ir aš jaučiu tą jėgą, tą šaltinį ir iš žmonių, kurie ateina ir mes tokia vienybė, kad aš verkiu, nes meilė visur tvyro. Laivai toks, kaip sakant, judėjimo į priekį simbolis, o man noris, kad Šiauliai į priekį judėtų, o net gal. Ir būriuotų, ta prasme, tinkama kryptimi, o ne neaišku kur, o ne į krantus, o į plačius vandenis. Labai gražiai pasakėjai, galim palyginti jo. Pesimistai sako, kad viskas Šiauliuose blogai, optimistai sako, kad viskas gerai. Dailininkai irgi sako, tas blogas dailininkas, tas geras dailininkas, nors visi yra dailininkai. Tai tokių daug visokių interpretacijų, improvizacijų. Kaip tu sakytum, kaip apskirti gerą dailininką nuo blogo dailininko? Čia, kaip čia pasakė, čia reik ir pačiam pirmas dalykas, turi patsai gerai mokėti tapyti, ne vien šnekėti, mano tokia yra nuomonė. Taip pat, o ką reiškia gerai tapyti? Spalva, kompozicija, jausti, sudėlioti, kaip priklauso, čia vėl, nu, tokie profesiniai dalykai. Nu, kaip yra sakoma, jeigu suvedi spalvą, koloritą, technologiją, plastiką vieną visą ir kompoziciją vieną visumą, tada jau viskas, kaip sakė, ir gerai. Vėlgi, bet tai, žinot, nėra tos vieningos formulės. Čia ne matematika ir ne Pitagoro teorema. Žiūrėkit, įspūdis iš ties yra geras tuo, kad gal pasakykime taip, kad, pavyzdžiui, pati aš asmeniškai Dievo man neduota, ta prasme, tapyti, tai, žinot, kaip, ne tai, kad pavydi, tu jauti tokį
tokį gerą, gerą jausmą, kai tu gali šalia pamatyti tapamą paveikslą ir pabendrauti, kadangi jau tą dievas įdavė bendravimą, gali pabendrauti su dailininkais. Tu prie jų, ar žinot, kaip atrodo, dailininkas yra kažkas į tokio, ar ne? Tu ten kaip negali jo pamatyti, negali prie jo prisiliesti, o čia gali pakalbėti, gali arti pajausti tą visą tą dvasę, kas čia vyksta, žiūrėkit. Nu, be galo geras jausmas. Be galo geras jausmas. Fluxus tėvas, vienintelis iš lietuvių menininkų, kuris patenka į geriausių pasaulio dailininkų enciklopedijas. Ir vakar įkvėptas džiazo, kurį Laiptų galerijai klausėmės, o Jurgis Mačiūnas irgi mėgo muzikuoti pianinu, bet su plaktuku, pjuklu ir taip toliau. Tai jį nutariau įkomponuoti į fortepijoną ir kojos fluxus ir viena spalva, kad būtų, o ta spalva geriausia juoda. Dažniausiai naujo senai pamiršta seno, tai man pačiai atrodo, kad didžiausias naujumas išlaikyti tą pačią tradiciją ir apsistoti ties tuo, kad naujumas tarp visų festivalių, kurie vasarą ir mūsų mieste, sakykim, ir per visą Lietuvą, dažniausiai panašus. Ir juose labai daug žmonių. Ir blogas festivalis, jeigu jame nėra gausaus būrio, labai gausaus, tūkstantinių minių. Išlaikyti, kad būtų, kad dailininkai, kad jeigu pastebėtumėt garbus, pripažinti šalies menininkai, atvažiavę ir dalyvauja vat, gatvėj, performansas ir visi kaip vienas, vat, dalyvauja, tai jau ir yra lygmuo. Jei tavęs nebūtų, taškelis būčiau mažas aš, šiam pasaulį, kuris greit praeis, jaučiausi paklydęs, reikėtų man tavęs. Jei tavęs nebūtų, sakyk, kaip tuomet, aš ir